Dėjus siuntinuką šiandien. Patikrysim, kas čia toks. Turėtų būti kompresorius. Ai, tau įdomu. Vakuuminis kompresorius. Vandžiukai, tau tai irgi gerai pasisit nuskilų dėžutį kartoninį. Mėgstamiausia. Čia tau bandžiuk atėjų dūvana. Pagrindinis, va. Čia tavo bandžiuk. O mums čia liekanus, kas liko. Deja, tau šita dėžutė bus. Tuoj palauk. Šia. Tau, Eladai. Abu dvim po duvanėlį atėjau. O mums čia kas? Kūdniekiai visur. Surinkėjimais iš Kinijos. O čia kas mums atėjo? Tuščia didžiai tarp. Manome, praeis už langų. Norisim. Kondicionierių. Vau. Da, galėsim automobiliam freoną užpildyti. Čia šitie perėjimai. Daugiau nieko. O čia ką? Aliejus į kompresorių. Okei. Labai gerai. Čia va, jau lygis matuojasi šičia, minimalus, tai čia minimalus ir įpiltas, maksimalus iki čia. Kokios jau charakteristikos. Nedidelis. Penkiaus atmosferos įte. Mega paskaliai kiek, kai jį turi. Ne, bet jį.
Turėsim su kuo. Ką gali pabandyti, kaip veikia. Gal neveikia. A ne bandžiai. Kad nusipirkom, tai reikia išbandyti. Jungsim. Taip. Šlangys čia jungiasi. Šlangys. Išmokti, kurios nuo kurių. Dar galbūt perėjimus reikės nusipirkti. Skirtingi. Mhm. Mhm. Šitas, kaip suprantu, čia turėtų būti. Čia vakumuoja jau. O šitas turėtų. Irgi ne. Aha. Ne visi tinka. Ai, čia matai, kai. Čia skirtingi jie ir. Vienu vieni, kitų kiti. Bet šitie tai vienodi. Šitas dabar. O šitas turėtų jungtis prie kondicionieriaus. Kur jau knopki? Ši čia? Ne. Ai, čia. Gal. Nu jau, šitie visą laiką, sako, nušauna. Mačiau per video. Reik laikyti.
Asu. Dabar per šitą galą. Ir tai pusę valandos reikia vakuumuoti, mažiausiai.
Vakumuoja gerai dabar. Minusą. €10 viskas. Tai tiek.